pirmajame rate Kėdainius, jo nenuvylė, Nevėžis laimėjo jį 4.77-73. Ir apskritai, istoriškai, Prostranas šiaip yra neblogas snaiperis. Babrausko perdavimas į baudos aikštelę Gafonovui, ir Gafonovas atgal, čia turbūt reikėtų sakyti atvirkštinis. Dabar buvo judesys, tai yra Gafonovo rezultatyvus perdavimas Derikui Lau, ir Derikas Lau pataiko iš trijų taškų zonos. Na, snaiperis jis kaip vieno žvaigždžių krepšininkas 2012-2013 metų sezone atstovavo Pasvalio komandai. Zoninė Nevėžio gynyba neveikia ir vieno žvaigždės labai nesunkiai susikūrė gerus metimus. Visų pirma, Derikas Lau, kuris jau pelno savo 8. tašką. Na, šiaip beje pagal klaidas, Toni Prostranas yra būtent pirmas Lietuvos krepšinio lygoje, na, bet tikrai vadovauja labai sėkmingai ir žaidžia šiame sezone tikrai labai daug. Toks ir sumanimas buvo atakuoti nuo lentos, bet 2 taškai pelnyti. Jis prisijungė prie Igno Vaitkaus, o Derikas Lau darosi vis sunkiau sustabdomas. Na, galbūt ir akcentas yra žaisti per Deriką Lau, tai yra galbūt Prasepanas Bobrauskas. Derikas Lau, na, tokios labai ilgos pieno žvaigždžių komandos atakos ir galiausiai kamuolys visada, na, dažniausiai atsiduria. Jis susigražina Stepanas Bobrauskas į priekį Belantainui. Didžiai Belantainas pamato Deriką Lau, Derikas Lau šį vakarą karštas ir toliau tas karštis neatslūksta. Dar vienas tritaškis metimas. Ir iš karto. Labai taip pabėgti neleidžia Nevėžio komanda savo varžovams. Buvo 17 taškų, buvo atrodo taip pat Deividas Kumelis ir Ivanas Miljevičius. Šiandien švedo aikštėje vidurio polėje nematome. O Derikas Lau, kokį gražų metimą pataiko. Atrodė pražanga pakankamai kieta, bet Deriko Lau šiandien tiesiog neįmanoma sustabdyti, ką prieš jį bedarytų. Nevėžis niekas neveikia, čia ir Kumelis, ir Prostranas, abu kapo yra lyderis, nes rungtynių pradžioje rinko taškus sparčiai. Jo indėlio kol kas trūksta. Toni Prostranas šiandien ne vieną kartą visiškai laisvas nepataikė, Sinica įmetė, bet Derikas Lau. Havajietis dar vienas tritaškis metimas ir dabar jau net nepasakysi, kad metė laisvas. Lau perima kamuolį, pabėga į priekį ir 22 Deriko Lau taškai, dar net nepasibaigus pirmąją rungtynių pusėje. 6 tritaškis iš 6 ir 3 tritaškis iš 5. Kamuolys nebuvo pasiūstas jam taip, kaip reikėtų. Derikas Lau. 2 taškus ir toliau meta be klaidų. Prastas vakaras Sinicai, nes tokius metimus dažniausiai jis sumeta. Čia dabar Derikas Lau lieka vienas prieš Paulių Kadrilevičių. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Štai taip lengvai vienu, ko ne judesiu įveikia Džermeino Lavo gynybą. Po 13 pelnė Džermeinas Lavas ir taip pat Karlis Petrukonis. Toliau liks Deividui Loganui. Bet Derikas Lau kyla į antrąją poziciją. Antrąją vietą taip aplinkė Vytauto Šasnikita Balašovas. Apdalino blokais varžovus. Ar pavyks Fedorovui pasižymėti taip? Like and share.